Salon Polityczny. Renata Wittmann, dzień dobry naszym gościem. Dzisiaj witanie Sandry Kaj, to jest minister zdrowia, kandydat na eurokomisarza. Dzień dobry, labas itas. Dzień dobry, labaritan. Jūs tikrai norit tapti eurokomisaru, ar čia yra toksai, kaip Lenkai sako, propozicija ne do odrzucenia? No nie, nie tak jest. A jak jest? No, to troszeczkę z innej strony trzeba porozmawiać o tym. Jeśli jest, čia yra daug aplinkybių. Žinoma, būdamas sveikatos ministru, esu tikrai įsipareigojęs tiems darbams, kuriuos dariau. Dariau nuoširdžiai. Tikiu tuo, ką dariau. Tikrai tikiu. Ir manau, kad tos pamatus, kuriuos mes dabar pakeitėm po Konstitucinio teismo nutarimo, įstatymų, įsakymų, vyriausybės nutarimo, sistemos pertvarkos. Negalima bus jau atsukti atgal? Ne, manau, nebus įmanoma. Čia šiuo atveju tikrai reikės keisti met konstitucinį reguliavimą, tai yra praktiškai neįmanoma. Vis tik, ar tai nėra būdas švelniu būdu nušalinti jūs nuo sveikatos apsaugos ministro posto, nes jūsų reformos liečia per daug įtakingų verslo ir farmacininkų grupių ir taip toliau? Išties taip, aš prisipažinsiu, kad per tuos du metus buvo didžiulis sunkios diskusijos ir labai didžiulė įtampa. Ir spaudimas iš įtakingų verslo grupių, ir spaudimas, ir nuomonės formavimas, užsakomieji straipsniai, eskalavimas įvairių dalykų labai aštriai. Ir nebuvo lengva, reikia pasakyti, atlaikyti visą tai. Ir manau, kad ir dabar bus, nes aš toliau galvoju sugriežtinti vaistų kainų reguliavimo taisyklės. Jūs dar toliau spėsite tai padaryti? Taip, aš manau, kad mes iki rudens, kadangi jeigu viskas čia klostysis pagal numatytas taisyklės, tai nauja komisija turėtų pradėti dirbti spalio lapkričio pirmą dieną. Tai iki lapkričio dar yra laiko nemažai, bet kita vertus gali būti ir įvairių kitų tvarkaraščių, ankstesnių ar net vėlesnių. Tai vienai par kitaip, kol kas aš esu šiam poste ir turiu padaryti dar labai daug per likusius du mėnesius, kad jau pakeis būtų labai sunku. Aha, bet vis tik svarbu yra, kas bus po jūsų šitam poste. Taip, bet atsakant į tą klausimą, manau, kaip čia, kokios čia įvairios užkulisinės versijos gali būti, tai vis tik tai Europos institucijose man teko dirbti. Man teko darbuotis Europos konvente, man teko darbuotis Europos taryboje, kaip pirmininkaujančiam, man teko dalyvauti Europos parlamento intensyviuose darbuose, būti Europos parlamento darbo grupėse, kurios nagrinėjo vienus ar kitus projektus, spręsti daug klausimų ir be to europinė darbotvarkė, man žinoma, nuo 2001 metų, tai aš joje esu jau nenaujokas. Tai aišku, kad Europos komisijos struktūrose būtų įdomu dirbti ir būtų svarbu žiūrėti, kokie sprendimai reikalingi Europai ir Lietuvai. Tai, žinot, vis tiek esu, jau toj bus 63 metai, tai vis tiek toj politiniai patirtyje, manau, kad tai būtų įdomus darbų baras. Nepriklausomai nuo to, kokios intencijos buvo, kas kaip pasiūlė, kaip atsitiko, bet tvarkoj. Pasiūlymas atėjo, pasiūlymas priimtas ir manau, kad dabar atsivers dar vienas puslapis mano darbotvarkiai ir pasižiūrėsiu, kaip man seksis ten. Savaitraštis Veidas parašė, Lietuvos sprendimas siūsti Europos komisiją klai entuziastingą kairuolį Vytenį Andriukaitį yra klaidingas pasirinkimas, galintis prisidėti prie siekiamo Europos Sąjungos politinio balanso pažeidimo. Lietuvai reikėtų balaiviau jausti, koks ir kokių pažiūrų politikas turėtų užimti eurokomisaro kėdę. Jūsų komentaras. Aš nenorėčiau komentuoti veido komentatorių, kadangi veido komentatorių visai neturi patirties europiniam darbe. Tai komentuojantis žmogus, pirma, jis turėtų šitai praktinę patirtį, antra, jis turėtų padirbėti su manim. Įsivaizduokite, mes 2001 metai, 2003 įstojame Europos Sąjungą. Antrais
ketvirtais metais Europos konventas. Šiandieniniai Lisabonos konstitucijos sutartyje, šiandieniniai, yra du mano konkretus raštu pateikti pasiūlymai, kurie tapo įstatymo normą. Jūs įsivaizduojat, kaip yra sunku pasiekti balansą tarp visų politinių jėgų, kad šita formuluotė būtų priimta skirtingų politinių jėgų. Tai dabar mano komentaras veido komentatoriui. Ar jis tą skaitė, ar jis tą žino? Beveik tikras, kad jis nieko apie tai nežino. Gerai, ar tai nėra būdas atsikratyti partijai, socialdemokratų partijai, atsikratyti jūsų kaip maištininko partijoje? Aš nesu partijoje maištininkas. Galiu drąsiai pasakyti, 1988 metais, be to, aš esu socialdemokratų partijoje nuo 1976. Esu politinių kalinių disidentų farvateryje, kairysis disidentas, kaip Jan Josef, kaip Jan Josef Lipski, su kuriuo man teko dar, ačiū Dievui, susitikti 89 metais. Tai Polska partija socialistična, jis buvo klasiškas oponentas tarybiniam režimui. Tai mes buvome socialdemokratų farvateryje visą laiką. 89-ais, tai man teko suburti iniciatyvinę grupę ir pakviesti Antanavičių, Sakalą į gretas. Ir 89-ais mes atkūrėm, legalizavom socialdemokratų partijos veiklą. Taip, aš iš tiesų be galo daug paskyriau teoriniam socialdemokratijos studijams. Teisė, mano moralinė tai aš buvau ir partijos, kas nepatinka jūsų taip, partijos. Aš buvau partijos pirmininku, partijos pirmininku būdamas iš tiesų pasiekiau, kad kairiosios politinės srovės susivienytų. Tai buvo pirmas toks įvykis Lietuvos politiniam gyvenime, kada šiaip tos partijos jungiasi labai sunkiai, demokratinė darbo partijos socialdemokratai, gerai, mes suvienijom pajėgas. Kaip žinoma, po to buvo smūgių. Aš manau, kad dabartinė situacija reikalauja rimtų, gilių diskusijų ir visą laiką reikia stebėti mūsų socialdemokratinių vertybių, kurias mes paskelbę, aprašę ir programoje ir kitur jūs deklaruojam. Jūs bus sunkiausia stebėti tai iš ir jų įgyvendinimo praktiką. Ir šiandieną, būdamas ministro poste, aš visą laiką pasitikrindavau, kokia yra Europos socialistų partijos pozicija. Dabartinė pozicija. Čia visi rašo visokius apie 19 amžius. Tų rašytojų ir komentatorių tiek Lietuvoje daug, bet problema ta, kad jie tiek menkai išmano tai, apie ką rašo, kad norisi tiesiog pasiūlyti kolegos. Padiskutuokite apie modernius dokumentus. Kas yra Europos socialistų partijos moderniuose dokumentuose? Ką teikia Europos socialistų frakcija Europos parlamente? Ką darome mes Europos socialistų prezidiumuose, tarybose? Kokie dokumentai, kokie sunkus klausimai šiandienos sprendžiami socialdemokratų gretose ir kaip ieškoti tų sprendimų. Būdamas eurokomisarau, neturėsit galimybės tiesiog skirti tiek dėmesio savo partijoje, kurią kūrėte. Šiuo atveju tai ir taip ir ne. Matot, daugelis socialdemokratų komisarų buvo labai aktyvus savo politinėse partijose savo. Ir taip pat buvo aktyvus Europos socialistų partijos europiniam lygyje ir Europos parlamento socialistų frakcijoje. Tai yra norma. Ir, pavyzdžiui, Antonio Vitorino, mano draugas iš Portugalijos, jis buvo teisingumo komisarų 2004 metais ir jis buvo Portugalijos socialistų partijos vienu iš aktyvių lyderių to pačiu ir Europos socialistų partijoje vaidino labai svarbą vaidmenį. Fantastiška žvaigždė. Mes ir dabar palaikom kontaktus. Tai tokiu pavyzdžiu, kiek nori. Kokiu komisaru jūs norėtumės tapti? Kokios ryties? Matot, aišku, tai nėra asmeninė situacija. Aš suprantu, bet vis tiek yra kažkas. Aš manau, kad jeigu būtų diskutuojama dabar, kokios komisaro pozicijos man geriau pažįstamas. Taip. Žinoma, labai gerai pažįstamos yra pozicijos sveikatos apsaugos, vartotojų
žmogaus teisių. Labai gerai pažįstamos pozicijos yra rytų kaiminystės, energetikos, regioninio bendravimo. Todėl, kad esu vienas iš tų regioninio projekto reiškia autorių dėl Baltijos jūros regiono kūrimo. Vienas iš idėjos generatorių, kurie stumėm tas idėjas europiniam lygyje. Taip pat nebejotinai, kad mane domina žmogaus teisų problemas. Žmogaus teisų problematikoje esu nuėjęs ilgą kelią. Pažiūrėkit, kiek konstitucinių bylų ir teismų yra laimėta žmogaus teisų srityje. Tai manau, kad... Yra sritis, kur tikrai nenorėtumėt gauti. Nu, taip, nėra abejonės, visiškai man būtų labai tolimas sritis žemės ūkio, visiškai tolimas sritis. Manau, kad tolimas sritis būtų transporto, nes aš tikrai nesidomėjau. O jeigu taip bus, kad Lietuva gaus tokį būtent... Jeigu Lietuva gaus tos portfelis, reikės iš karto pasinerti į tą darbotvarkę. Juk iš esmės, kas man yra gerai žinoma? Man yra gerai žinoma Europos Sąjungos teisiniai pagrindai. Lisabonos sutartys, Europos komisijos kompetencijos, sutartys dėl veikimo Europos Sąjungoje, ta antroji Lisabonos sutarties dalis, kur apibriešta, ką turi daryti komisarai. Ir tai yra kaip abecelė, be kurios. Žinoma, bet to neįmanoma nieko. Bet jūs geras vadybininkas ir tai turėtų būti. Bet to neįmanoma dirbti. Ir žinot, čia labai svarbu dar ir tai, kas ateis į Europos komisaro biurą, kaip tu suformuosi tą biurą, kiek pritrauksi įvairių įtakingų Europos komisijos darbuotojų ir tokių lyderių įvairių šalių, nes čia reikia komponuoti kompozicijas tokias, kad būtų galima derinti balansą ir regioninį, ir nacionalinį. Šiuo atveju visą tai reikia derinti. Jokių būdų nepadaryti klaidų, manant, kad Europos komisaro ofisas tai yra lietuvių diplomatų kalvė. Tai būtų... Aha. Kada tai jau būtų paaiškės, jau bus galutinis sprendimas dėl to, kad žinot, jūs važiuojat? Kol kas pasakykime tiek, kad esame dabar tik kelio pradžioje. Reiškia, kokių dabar, kliučių dar bus? Žinoma, Lietuvos parlamentas turi išreikšti nuomonę. Prezidentė jau išreikšti nuomonę. Taip, prezidentė jau oficialiai ir prezidentės nuomonė žinoma, viskas, kaip sakyti, taip, yra išreikšta pozicija. Premjero nuomonė jau žinoma, vyriausybės taip pat yra patvirtintas vyriausybės nutarimas. Liko parlamentas. Abiem atvejais jau yra padaryti žingsnį, dabar liko Lietuvos parlamentas ir tuomet jau lieka nominacija į reiškia pateikti Strasbūrui. Ir tuomet jau prasidės diskusijos, kada nominuoti kandidatai yra visi, dar yra šalių, kurios taip pat dar nėra delegavusios. Ir dabar, žinoma, jau dabar kai kurios šalis diskutuoja dėl sričių, kuriuose norėtų matyti savo šalies deleguojamą komisarą. Ir mes, mano nuomonė, truputį vėluojam. Reikėtų čia jau dabar kažkaip aktyviau suteikti tokią iniciatyvą, kad būtų galima veikti. Keičiam temą. Šiandien Seimas svarstys įstatymo projektą dėl pavardžių rašymo. Ar tikitės, kad pajudės į priekį šitas reikalas? Žinot, iš tiesų, dėl pavardžių rašymo Lietuvos viešojai erdvėj tiek prikalbėta visokiausių dalykų ir tiek klaidinančių dalykų, kad tiesiog tas sukelia tokias bangas įtampas ir netgi įžiebė tam tikras nacionalistinis neapykantas vieni kitų atžvilgių. Tai yra baisu. Bet Seimo nariai gal sugeba atskirti? Tai yra baisu. Tai dabar, žernot plef, kaip sako Lenkai. Bet aš vakar pasižiūrėjau, padalyvavau mūsų koalicijos Seimo frakcijų posėdėje. Tai irgi nuomonių spektras labai platus. Susidaro įspūdis, kad kai kurie Seimo mūsų koalicijos frakcijų nariai gerai žino problemas, o kiti ar bijo jų spręsti, ar dairosi į visuomenės nuomonę. Gerai, kokie buvo pagrindiniai argumentai prieš? Argumentų, rimtų gilių argumentų aš tai negirdėjau, nes šitie rimti gilūs argumentai yra susiję su mūsų tautos
92 metų apsisprendimu, kad mes įrašome Lietuvos konstituciją visą skyrių apie žmogaus teisės, laisvės ir pareigas. Tai žmogaus pavardė yra jo pati autentiškiausia jo asmenybės išraiška, jo kultūros, priklausomybės, apsmaudimės, tautiškumo, visų asmenų. Tai kitaip, jo pavardė negali būti nei iškraipoma, nei su lietuvinama, nei su rusinama. Nu, matot, čia prasideda įvairiausių interpretacijų. Tiesa pasakius, kad pavyzdžiui, kai kurie specialistai, mokslininkai, jie gerbtini dėl savo, tarkim, specialybėje pasiekto laimėjimo, pavyzdžiui, fonetikos srityje arba orfografijos srityje, bet jie dėja neturi žinių apie konstitucinį žmogaus teisų reguliavimą. Reiktų kreiptis vėl trečią kartą į konstitucinį teismą. Šiaip iš esmės tai ir taip aišku, kad pavardžių rašyba turi būti rašoma autentiškai, neiškraipant, nei su lietuvinant, nei su rusinant, nei su lenkinant, nei su vokietinant. Bet reikia sprendimo konstitucinį teismą. Žinoma, reikia. Tai kodėl nesikreipėt? Šiaip, aš manau, kad konstitucinį teismą ką palengvintų. Šiuo atveju, pavyzdžiui, vienas kreipimasis buvo vienokia interpretacija, kitas kito. Nes buvo kitais formuoluoti klausimai. Kitas kito. Galima dar dabar trečio paimti, apjungti ir gauti galutinę konstitucinę doktriną. Labai aišku konstitucinį atsakymą, kad daugiau niekas nebesiginčytų, o tiesiog paverstų konstitucinės normas įstatyminę kalbą. Kodėl jūs nesimat iniciatyvos kreiptis? Jūs gyvenate patirtį į konstitucinį teismą. Tai pažiūrėkite, aš dabar va tik ką užregistravau ir priėmė konstitucinis teismas kreipimasi dėl valstybės užsakymo. Aš buvau atstovu byloje mokslo ir studijų įstatymo atitikimo konstitucijai. Dabar aš kreipiuosi, kasgi tas valstybės užsakymas. Ar tai reiškia, kad galima mokytis už mokesčių mokėtojų pinigus? Ir ar tai reiškia tuomet, jeigu mokėsi už mokesčių mokėtojų pinigus, ar kyla prievolė už tos pinigus truputį padirbėti rajone ar truputį dar kur. Truputį tai 3 metus. Nu, čia įstatymo leidėjas gali nusitart. 3, 2, 5, 4, įvairiose šalyse yra įvairiai. Bet pats principas konstitucinis. Tai va dėl to aš vėl kreipiausi į teismą, nes niekaip negali įtikinti oponentų. Tegul teismas pasisako. Ir švietimo ministras yra prieš. O, tegul teismas pasisako. Bus aišku. Taip. Ir kai pasisakys, taip ir darysi. Ačiū Jums labai už pokalbį. Geros dienos. Sudie. Našom gostim būl Dišė Vytenis Andriukaitis, minister zdravėj, kandidat na eurokomisarą. Radio Snapti.